Labai diena, mėly mūsų bibliotekos lankytojai. Šiuo metu dėja biblioteka negali jūsų priimti, tačiau mes nuolat pasipildome naujomis knygomis ir kai tik biblioteka atsidarys, jūs turėsite puikią galimybę su jomis susipažinti. Šiandieną aš, bibliotekininkė Adelė Molienė, pristatysiu jums vieną iš naujai gautų knygų. Aš pasirinkau norvegų rašytojo Larso Nytingo romaną Seserų varpai. Šis autorius mums jau pažįstamas iš romano Plauk su skęstančiais. Šią knygą biblioteka jau yra įsigijusi seniau. O Seserų varpai tai antroji rašytojo knyga išversta į lietuvių kalbą. Knygos priešistorė 16 amžius, mažas Norvegijos kaimelis Jeknių sodyba. Čia gimsta Semo dvynės Helfrida ir Gunhilda. Mergaičių motina miršta gimdydama, nukraujavusi ir jos vardą istorija iš karto ištrina. Mergaitės auga gražiai, daug juokiasi ir teikia daugiau džiaugsmo nei vargo. Anksti jos buvo pristatytos prie staklių ir tapo labai geromis audėjomis. Jų darbai buvo dažnai keičiami į sidabrą ar naminius gyvulius. Deja, mergaitės paauglystėje miršta ir jų tėvas, atsidėkodamas Dievui, kad jos numirė tą pačią dieną, jų atminimui užsako nulieti du bažnyčios varpus. Juos pavadina seserų varpais. Jų skambesys ypatingas, todėl kad tėvas į lydinį sudėjo visą savo šeimos sidabrą. Toliau istorija mus nukelia į 19 amžiaus pabaigą. Čia atokiame kaime gyvena 20-metė Astrida. Šiose apylinkėse įprasta, kai moteris anksti išteka, pagimdo būri vaikų ir miršta išvargintos ūkio darbų ir vargo. Jis svajoja apie kitokį gyvenimą. Galbūt jos viltis išsipildys tapus pastoriaus kaimo šūna. Tačiau be užsimezgančius abipusius jausmus aptemdo kaimo planas pastatyti naujus maldos namus vietoj senos bažnyčios. Seno dvynių, Helfridos ir Gunhildos atminimui nulieti varpai bus pakeisti naujais. Legenda byloja, kad Astridos protėvių padovanoti varpai yra stebuklingi ir artinantis pavojui patys ima skambėti. Astridos jausmus kaimui sujaukia į atokų kaimelį atvykęs meno akademijos studentas Gerhardas. Besirenkančiai tarp dviejų vaikinų netikėtai ima skambėti stebuklingieji seserų varpai. Koks tolimesnis Astridos likimas, ką gyvenimas jai yra suplanavęs, sužinosite skaitę šią nuostabią knygą. Užburiantis rašytojo stilius su ryškiais veikėjų ir aplinkos vaizdais pakerės ne vieną skaitytoją. Romanas kupinas autentiškų detalių, istorinėme pasakojime susipina būtis ir mistika, namų saugumas ir poreikis pažinti pasaulį, pagonybės ir krikščionybės detalės. Išties labai įdomus ir užburiantis pasakojimas. Šiandieną tiek, iki malonių susitikimų.